Norės pasisakyti nepriklausomybės akto signataras Zigmas Vaišvila. Labadiena, mėlyjei. Noriu pradėti nuo klausimo. Sausio 13-oji. Ar yra mūsų valstybės simbolis? Yra prieštaruojančių? Ačiū, nėra. Ar atsakyti, kaip Gensbigelis sakė, visi turi už tai, ką padarė nusikaltimus? Už perversmą, kurį ruošė Tarybų sąjunga prieš Lietuvos valstybę. Yra nors vienas prieštaruojantis? Nėra. Ar jūs žinote, kad lapkričio 3 praėjusių metų sausio 13-osios byloje 9 epizoduose iki teisminis tyrimas nutrauktas? Kodėl? Todėl, kad anot prokurorų, vien tik šitie žmonės nešaudė ir nežalojo. Apskundžiau, raštu informavau prezidentę, Seimo pirmininkę. Tyla. Jokio pasididžiavimo. Įtarimai panaikinti 15 iš 48 kolaborantų. Aukščiausios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis šiandien jums pasakė, koks vaizdas buvo Lietuvos televizijoje. Žinome, kad Edmundas Kasparavičius, Kaspervizijos pulkininkas, yra įtariamasis paieškomas. Kai aš pasakiau Lietuvos televizijos ir radio darbuotojams, kad Kaspervizijos vadovas Gintautas Steigvila nėra net įtariamasis, žmonės atsisėdo. Kaip signataras kreipiausi į generalinę prokuratūrą, prašydamas pateikti tų 15 buvusių įtariamojų pavardės, jos nepateiktos. Aš gavau šį prokuratūros gėdingą nutarimą atsitiktinai. Pasirodo, prie šios bylos yra prijungta kita medžiaga, tame tarpe ir Maironio gatvėje mano ir kitų sumušimo medžiaga. Ji tirta iš naujo. 14 metų spalio 17 dieną pripažinti esame nukentėjusiais. Daug kas. Taigi turiu procesinės teises. Praėjusią savaitę pareikalavau, kaip nukentėjusysis šioje byloje, kad prokuratūra pateiktų, leistų man susipažinti su visa medžiaga ir pateiktų. Šiandien aš pateikiau skundą, nes generalinio prokuroro pavaduotojas Darius Raulušaitis atmetė mano skundą dėl šios bylos nutraukimo. Ačiū už supratingą tylą. Baigdamas priminsiu tai. Vytautas Landsbergis ką tik iš šitos tribūnos pasakė, kas yra nacizmas. Ar žinote, kokį jums ženklą sega konservatoriai, liberalai, prezidentė oficiali globėja šitos akcijos, aukos renkamos Ukrainai ginkluoti? Tai gerai, tai pasakykit. Pasakykit, jeigu nebijot Rusijos propagandos. Visi argumentai suteikti. 26 metų Vokietijos masonų ložės didžiosios ženklas, kurį nacių vermachtas pasirinko jų kariuomenės apginklavimui. Aš neturiu ką daugiau pasakyti, tik noriu patvirtinti Vytauto Landsbergio žodžius, bet juos naudokime ir vartokime neiškreiptai. Kuo blogi simboliai kaip sausio 13-oji? Kodėl juos reikia ištrinti? Ačiū Jums už tai, kad šiandien Jūsų tiek daug ir gausiai. Tada mes visi mąstėme, aš noriu ir kviečiu Jūs būti ištikimais Lietuvai, kaip ir prisiekime.
nepardavinėti Lietuvos, nepardavinėti jos simbolių ir nekeisti jų. Simbolių ištrinimas tai darė visi okupantai. Yra pirmas reikalas, kurį darė jie. Trispalvė ne veltui buvo keista. Paskutinė mintis. Kalbėjausi su Broniu Milinavičiu, Lietuvos persitikumo sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariu, ką tik praėjusią savaitę. Ir kalbėjome apie Vyčio naudojimą ant euro. Jis buvo toje komisijoje, kuri derino. Aš paklausiu paprastą dalyką. O jūs svarstėte atitikimą heraldikos įstatymui? Ar ant svetimos valstybės monetos įstatymas mūsų leidžia naudoti mūsų valstybės simbolį? Ne, neleidžia. Pasitikrinkit. Niekas nebekreipia į įstatymus. Niekas nebekreipia į esmę. Ir sausio 13-osios bylos ištrinimas ir mūsų simbolių pakeitimas yra kryptingas dalykas. Taip aš sakiau pernai šitos tribūnos tai. Jeigu metų neužteko suvokti, pakartojau. Mane mokytojai mokydavo, kad kartojimas tai yra būtinas dalykas, jeigu nori kažką išmokti. Ačiū Jums už tai, kad buvote tada. Ačiū Jums už šiandien dieną. Su pergalės diena. Ženklus, gerbiamas Vaišvila, tai čia irgi galima pririšti prie masonų ženklą, nes tai yra akies sąjūdžio. Ne. Matot, jeigu jau kalbam apie simbolius, aš labai mėgstu Laimas Dieninis, Lietuvos sąjūdžio tarybos narys, savanoris, tas, reiškia, aukščiausios tarybos apsaugos skyriaus darbuotojas buvęs ir taip toliau. Ir gerbiamo Zigmo Vaišvilos kažkada vaikinams irgi padėjom saugumui. Tai iš esmės yra kiti dalykai. Jeigu kalbam apie simbolius, tai tikrai gal ne šiandien, ne dabar ir palikim mokslininkam galbūt ateityje. Nes čia įsipainiosiu mano nuomonę į labai keblius koridorius visokius, labirintus. Sąjūdžio raištis originalus, irgi trikampis, galima pririšti prie bet kokių irgi peripetijų. Tai buvo irgi, sakykime, akies, ten lelelė, masonų ir taip toliau. Sąjūdžio vėliava, originali, autentiška, ta pati. Trikampis. Vėlgi, tai gerbiamieji, galbūt švęskim pergalę, paminėkim tuos, kurie išėjo, gerbkim save ir tuos, kurie pasiaukojo. Ir Lietuva, ačiū. Aš atsakau į klausimą. Jeigu nenorit tiesos ir klausimą, galiu neatsakyti. Čia ne pirmoji sąjūdžio vėliava. Pirmoji sąjūdžio vėliava labai panaši. Aš ją iš namų buvo atnešęs. Aš jūsų, ponas Gensbigelį, nenutraukinėjau. Sąjūdžio vėliava turi Gediminaičius stulpus taip žalia fono, nes pirmajame mitinge dar ne visi išdryso trispalvę parodyti. Bet Gediminaičių stulpų, kuriuos matote ir čia, laisvės liepsna, aš niekada neatsisakysiu. Ir sąjūdžio neatsisakysiu. Bet masoninių simbolių aš niekada nenaudosiu. Gerai.